Pažiūrėk, kokios skylės įsivaizduoji sudaužyta. Panevėžio rajono savivaldybė, siekdama efektyviau ir greičiau suvaldyti praėjusios audros padarinius, nuo antradienio skelbė ekstremaliją situaciją. Kadangi vakar dieną, nežinau, kelintą valandą, gal prieš 12, gavom informacijos, pirma mūsų informacija buvo iš vadoklių, kad pridarė daug žalos kruša, gabalai, kaip mums aiškino, obolio dydžio, galbūt tokie ir buvo, galbūt kažkur kiaušinio dydžio buvo. Ir gavom informacijos, kad buvo sudaužyti automobiliai, stiklai. Už kelių minučių jos skambino mano pažįstamą moteriškaitį iš vadoklių, kad jos, per jos stogo kiaurai tie ledai pralindo. Ir po to mes turėdami laiko nulikėm į netolimą gyvenvietę Barklainiuose ir pamatėm, kaip atrodo praktiškai visą gyvenvietę sušaudyta. Tai buvo priimtas sprendimas, kad reikia šaukti ekstremalių situacijų komisiją, vakar buvom susirinkę, ir priimėm sprendimą, kad skelbėm ekstremalią situaciją. Šiandien aš jau pasirašiau, potvarkį pasirašiau dėl tos situacijos. Na, jau po to jau visi veiksmai eina, renkam informaciją apie nuostolius. Pažiūrėk, vaikel, verandoj, kas darosi. Formuojam žmonės, kur jiem kreiptis dėl galimos pagalbos, nes vieni tą patį stogą gali patį savaime susitvarkyti, užsidengti. Yra dalis žmonių, kurie nei pinigų turi, nei jėgų turi tam padaryti. Tai va šiandien kvietim seniūnus ir bandysim su jų pagalba padėti žmonėm. O tai situacija reikalinga tam, kad atsidaro tam tikri įstatyminiai dalykai. Tai yra galima naudoti mero fondą skirtą būtent ekstremaliai situacijai. Vadin, nedaug tų pinigų yra, ten 90 tūkstančių, bet jau mes jau galėsim naudoti ateityje, kompensuoti tam tikras išlaidas, bet to mes galim kreiptis į vyriausybę, galbūt ir iš ten bus tam tikra informacija, kiek mes galėtumėm gauti lėšų ir padėti žmonėm. Panevėžio rajono meras sako, kad fiziniai ir juridiniai asmenys dėl ekstremaliosios situacijos patyrę žalą gali kreiptis paramos. Prašymus galima pristatyti į savo gyvenamosios vietos seniūniją, Panevėžio rajono savivaldybės administracijos priimamąjį arba elektroniniu paštu. Bus tik tai paraiška, kur nurodyta, kokius nuostolius jie patyrė. Kiek namelio stogas, kiek kvadratų, visa kita. Toliau eis kompensacinių būdų. Tai yra vis tiek, nes nei savivaldybė, nei vyriausybė stogo jam neuždengs. O reikės žmonėm patiems pasirūpinti, tik mes jau pagal tas paraškės, jeigu bus galimybė, mes kompensuosim tam tikras išlaidas. Tik tiek. O sakau, šiandien mums pagrindinis dalykas buvo, užsiimam kur tiesiogiai, kaip aš minėjau, tai yra laikinai uždengti, padėti žmonėm užsidengti stogus, kad va, esant krituliam, kad jie net nesu jiems dar didesnių nuostolių. Per lyt, sušlaptų, baldai, sienos, visą kitą. Va, dėl to rūpinamės. Nuo rugpjūčio 8-osios ekstremalioji situacija paskelbta Vadoklių, Ramygalos, Upytės, Naujamiesčio, Smilgių seniūnijose.